Поехали к Вайкочей! Не гирчу. Labas. Aš labai, labai, labai norėjau at jūs, pas jūs atvažiuoti šiandien. O jūs manęs laukiate? Oi, aš matau ir jūs geros labai nuotaikos šiandien atsikėlėt. O ką jūs galvojate, ką mes šiandien darysim? Ne, gimtadienį švesim vėliau, bet šiandien dabar ant scenos ir kartu su jumis čia. Taip, taip, dainuosim. O ką mes dainuosim? Vieną labai, labai smagią dainą. Taip, taip, o jūs pasiruošę? Pasiruošę šokti, ploti, dainuoti, kartu su manim. Taip,
kuris, jeigu vaikai nesusitvarko, jis įpaima visus žaisliukus, taip? Tai jisai toj ateis pas mus į svečius ir irgi dainuos dainelę. Pakvieskime dabar netvarkus nykštuką. Sakykime, nykštukai! Nykštukai! Ar jisai negirdimus? Labas, vaikai! Labas, kakė makė! Labas, nykštuk! Aš tai jau susidraugavau su nykštuku. Aš jau tvarkau savo žaislus, viską sudedu į vietas. O jūs ar tvarkotės namuose? Ar tikrai, vaikai, tvarkotės? Šaunuoliai tada. O daug žaislų turi? Labai daug, didelį maišą. Tai dar daug vaikų nesitvarko. Mhm. Na gerai, ar padainuosi mums dainelę? Ar norit, kad padainuočiau dainelę? Ar dainuosit kartu su manim? Na gerai, tada padainuosiu. Aš irgi dainuosiu. Na ir vaizdas kambarį. Šiu, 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 ki, ki, ki. Ki, ki, ki. Jei per daug žaislų turi, netelpaja kambarį. Paglobos juos mielai, atsitors maišę žaislai. Ant lentynų ir spintelės, nerandi daiktams vietelės. Ryštauku. Aš žingsniuoju, netvarka į maišą šluoju. Šiu, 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 ki, ki, ki. Na ir vaizdas kambarį. Netvarka, kur įsisukus. Lankos netvarkos, nykštukas. Reikalus aš sprendžiu greit. Net barstelį susireido. Šiu, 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 ki, ki, ki. Na ir vaizdas kambarį. Šiu, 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 ki, ki, ki. Ki, ki, ki. Netvarka bėdų daug kelia, dingsta batai ir suknelės. Prikrečia piktų juokų, pasikliaukit nykštuku. Kai daiktai pastoja kelia, pasišiaušia man barzdelė. O kai rytas mus pavys, tuščias bus jau kambarys. Šiu, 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 ki, ki, ki. Na ir vaizdas kambarys. Netvarka, kur įsisukus, lankos netvarkos, nykštukas. Reikalus aš sprendžiu greitai, net barzdelį susireito. Vaizdas kambarį. Šiu, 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 ki, ki, ki. Ki, ki, ki. Ui, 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 užstrigo koja kaladėlių dėžėje. Ai, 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 ranka prilipo šokolado dėmėje. Ui, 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 į mano baltą įsikipo pakapa. Ar čia kojinės, ar čia kelnės, kambarį šiam painiava. Netvarka, kur įsisukus, lankos netvarkos, nykštukas. Reikalus aš sprendžiu greitai, net barzdelį susireito. Netvarka, kur įsisukus, lankos netvarkos, nykštukas. Reikalus aš sprendžiu greitai, net bar
Pavargau. Prisišokom, prisidukom. Šaunuoliai vaikai, labai gražiai dainavot kartu. Taip, ir už tai dabar mes turim dovanų. Taip, taip, taip. Taip, bet reikės atsakyti vieną klausimą. Kas teisingai atsakys į šį klausimą, kurį užduosiu, gaus va tai. Ir aš noriu tokio. Matot, ar norit? Taip. Gerai. Klausimas. Koks mano šuniuko vardas? Kas atsakė? Ką dabar daryt? Tiek daug vaikų atsakė teisingai? Taip, aš dabar taip darysiu. Aš turbūt užsimerksiu, nusisuksiu ir mesiu šitą kompaktą. Kompaktinę plokštelę. Gerai, kas pagaus? Tas ir turės tą plokštelę. Gerai? Gerai? Atsuk mane taip teisingai. Gerai. O! Sveikinu! Sveikinu. Garsiai, garsiai paplojam. Paplojam. Taip pat dar, jeigu norite dar kompaktinės plokštelės, tai galite įsigyti mūsų stendą. Ir taip pat dar norim pakviesti su nykštuku į mano svajonių gimtadienį, kuris vyks taip. Vilniuje kovo 4 dieną. Teisingai. Bet dabar atspėkite, kas dar pas mus ateis. Kas? Monstrai, mano monstrai! Kur mano monstrai? Mamaisa ir nanaisa, taip? Pakvieskim garsiai, garsiai, nes jie dideli, reikia labai garsiai! Kur jie? Nemat... Kaip žemė oras, dangus skaidrus. Tai gal nueinam pas vaikus į svečius? O taip! Gražiai prieisim, prie jų sapnų. O taip! Ir pro plyšelį ten įleisim abu. Jei koks kenkėjas sapnus padės, tai reikalų su monstrais turės. Geriausia monstras su jum plėdėt, slaptas mitys mums gali patikėt. Smagiausia monstrams riaumot kartu ir vėjį kelt iki pat debesų. Jei žygį tu planuoji ir mes kartu važiuojam, kad neprailgtų kelias, užkas bandelės. Paguodos reikia, nanaisa bus. Draugai, mes tavo tikresni už tikros. Mamai, sėduokį, liūdnas mintis, nes tegu nuveža tavim karvežys. Į tavo monstrais nieks netikės, tu į gimtadienį mus pasikvies. Geliausia monstras su jų plėvė, slaptas mitys mums gali patikėt. Smagiausia monstrams riaumot kartu ir vėjį kelt iki pat debesų. Geliausia monstras su jų plėvė, slaptas mitys mums gali patikėt. Smagiausia monstrams riaumot kartu ir vėjį kelt iki pat debesų. Žygį suplanuojam, kartu visi važiuojam, kad neprailgtų kelias, užtrauksime dainelę. Su jų plėvė, slaptas mitys mums gali patikėt. Smagiausia monstrams riaumot kartu ir vėjį kelt iki pat debesų.
mėliausia monstras, sojum plebė, slaptas mintis mums gali patikėti. Smagiausia monstras, riaumot garsų ir vėjo kiaut iki pat debesų. Mamaisai ir nanaisai, jūs liksit čia? Likit, neišeikit, gerai? Pabūkite dar, nes jau mes turėsim atsisveikinti su nykštuku, nors mes susimatysim dar prie stendo, galėsim nusifotografuoti, norėsit? Gerai, aš jums pasirašysiu ant kompaktų. Gerai, o gal norit, kad aš padainuočiau dar kartą šelsmo dainą? Tikrai? Noriu. Ir tu nori. Ir aš noriu. Tai mes tada kartu dainuosim. Aš pas jūs ateisiu. Gerai? Turėsit šokti ir dainuoti. Ne taip, kaip pirmą kartą. Gerai? Tai dainuojam. Kokia makė? Taip, tai ai, dabar aš eisiu ten.
Eisit su manim į autografų zoną. Eisit?